koinės aš Adidas visada pirkdavau, o batus aš visą Nike'ų turėdavau. Nu, tipo, realiai, man ant tiek būdavo. Nors aš žinau, čia kažkam jau pjaunas tiesiog galvoj, kaip tu taip gali, kaip tai įmanoma. Narystės? Tik 2 eurai? Paminėjimas per video? Tik kanalo narių stream chatas? Skirtiniai video kadrai. Tik 2 eurai gali tapti kanalo remėjais, daugiau turinio kokybiškesnis, tikrai būčiau dėkingas. Beje, Hebra, aš vis dar, jeigu skaičiuojant, kad mes atidarinėjom šitas dėžės kapsulės, nežinau, kada čia buvo, Hebra, jau tikrai prieš savaitę, man atrodo. Didelis fan, Doppler, labai džiugu, kad tu didelis fanas, bet mes nežaisim, sorry. Ką mes darom? Aš nieko, aš tokiu paklausiu Twitter'e ar kažkur diskusiją. Nežinau, jeigu turit kažkas pasiūlymų šiandien, ką man daryt su šito dalykais, su stikeriais, aš vis dar jų turiu virš 100, ar kiek mes jų atidarėm, Hebra? Aš nepamėm, 100, ne? 100, man atrodo, mes. Viperis pasponsorino, jo technikos remėjai maisto atsintijau. Jie ir taip faini, Hebra. Viperis yra mūsų bestukai. Mes, beje, sakau, jau trečius metus sutartį su jais atnaujinom. Jeigu neminėjau, tai Patriot Viper tikrai nusiteikit, matysit, girdėsit ir visa kita. Jie tikrai, tikrai verti pagarbos. Ir ne tik mane vieną remia, lietuvius, jie kažkaip mėgsta mus. Tai va, sako, tu kažkodėl nesu tuo pistoletu, jo, aš žinau, bet, ai, kaip matot ir su jo pataiko, mums reikia 4 raundų vienai žvaigždžiai, gaunam ją, atidarom dar vieną, nu, negaliu skaiti dėžę, ar kaip ten vadinasi tie dalykai. Akiplėša klausė, sveikas, geros streamo, ačiū tau, kokios tau mėgstamiausios rūbų firmos? Tu lyg kažką skaitai, aš šiandien kaip tik žiūrėjau video YouTube'o apie rūbus, tokį... Labiau meme galima sakyti video, bet vis tiek su rūbai susiję buvo ir taip creepy, akiplėša. Dar vonioj žiūrėjau. Fucking creepy. Kokios mano rūbų firmos mėgstamiausios? Liam, žinok, nuo širdžiai neturiu. Tipo, realiai, man taip pohoj ant rūbų. Žiauri pohoj. Dabar tu mane baisiai verti galvoti, mąstyti, kokia rūbų firma galėtų būti mano mėgstamiausia. Aš batus mėgstu Vansus. Turiu tokį potraukį. Bet rūbam žiauriai pohui. Manu realiai sportinės aprangos būdavo viršus Adidas apačia. Tipo Adidas su maikės man asmeniškai geresnės būdavo visada. Tipo jerseys tokios, nu tipo sportinės maikės. O aš visada Nike šortus turėdavau. Ir tada koinės aš Adidas visada pirkdavau. O batus aš visą Nike'ų turėdavau. Nu, tipo, realiai, man ant tiek pohoj būdavo. Nors aš žinau, čia kažkam jau pjaunas tiesiog galvoj, kaip tu taip gali, kaip tai įmanoma. Bet jo, aš realiai ant tiek maišydavau man pohoj, man tiesiog kažkaip tie brendai. O kasdieniam gyvenime aš vis belę ką rengiuosi, tai irgi kažkaip, I don't know. Nežinau, įdomus klausimas, nežinau, ko tu tikėjaisi iš manęs. Tikrai nepasižymiu kažkokio epic stilium. Aš mėgstu kokybiškus rūbus, galiu tiek pasakyti. Aš nebijau išleisti daugiau pinigų. Bet... Bet tai nereiškia, kad aš pagal brandą renkuosi. Aš renkuosi rūbus pagal kokybę, patogumą. Sako, JB's, man irgi pohui kelnės Nike'o, o džemperis Adidas. Jo, aš turiu ne vieną Adidas'o džemperį, jie visai gražus, ypač original. Tai aš mėgstu visai Adidas'ų gal rūbus, bet batus beveik visada Nike'ų turėdavau. Ar tai būtų tenisą, kada anksčiau profesionaliai žaisdavau. Ar kada fulė, bet aš fulės turiu skirtingų batų, bet daugiau Nike'ų, esu ir Pumas turėjęs ir skirtingų, jo. Kažta buvom Pumų pasinešęs. Sako, Vilius, ar tu planuoji dar Euro Truck'ą kad nors žaisti? Taip, nes aš dariau unboxing streamą, kas jo nematėtų už vakar, ir aš gavau pavarų dėžę, svirti visą. Tai chillout, seni, chillout, tikrai bus tas Euro Truck'as, nežinau, kodėl jūs taip norit, man jis katastrofiškai sekėsi. Man atrodo, laukė būdu. Okei. Davai, reikia imti, reikia atsimt ranką. Jeigu aš juos su juo laimiu, aš manau, gausiu globalą ir... Aš flešinsiu. A, laukė, man atrodo. Pridenk, plantinsiu. Tunelį. O, laukas! Nice. Sako, Husar Vargonas, kažko nežinojau, pasirodo, galvojau tik fuliais. Hebra, aš jums dar ką aiškinau. Nueinat į kitą kanalą ir parašot sportas.
Ir yra 25, man atrodo, minučių epizodas, kur mes šnekėjom tik apie kiekvieną mano sporto intereso lygį. Realiai kiekvieno, net apie beisbolą šnekėjo, man atrodo. Tai po kiekvieno, tai jeigu ką domino mano sporto pusė, tai sakau, šauktuos kanalas, eina į kitą kanalą. Man atrodo, užpušinė tunelį, jo, mūsų į T-spawną užpušino. Tai va. Ir aš tikrai nesu tik fulė. Tiesiog kodėl taip yra su fulė, nes vis dėlto populiariausias sportas. Tai taip, kas be ko mes daugiausiai išnekam apie fulę. Bet tai, tai nereiškia, kad tik fulė. Tas pats gal su žaidimais, aš daugiausiai CS žaidžiu, bet tai tikrai nereiškia, kad aš tik CS žinau ir žaidęs visą gyvenimą. Tiesiog vis dėlto CS yra mūsų didelė dalis turinio. Nors šiandien kas jungėtės bus Valorantas. Ateik, praskylę, gali ateit? Laukiaisai, man atrodo. Tunelis. Wow, bičias, normaliai. Jo, close. Pizakį mane išpykino, bet aš ir šokinėjau, tipo triukšmo pridariau. Turėčiau gaut, man atrodo, ranką ar ne, lygių. Man atrodo, duoda ranką. Turėčiau suprimą gaut. Manau, globalų neduos už lygiasis, bet... Jo, gaila. Būtume laimėję šitą, aš manau, būčiau globalą gavęs, bet whatever. Ar mėgsti bulvinius blynus su uogiene, klausė Tomis. O, dieve, dude, what the fuck. Kas valgo bulvinius?